Treneri, tik penkta Kėdainių klubo pergalė prieš Vilniaus ryto klubo istorijoje, pergalė iškovota didžiausių skirtumų klubo istorijoje, tad sveikinimai su istorinė akimirka ir jūsų komentaras apie rungtynes. Na, aš irgi noriu pasveikinti visus kėdainiečius. Labai noriu pasveikinti savo komandos vyrus. Tikrai esu dėl laimingas, labai smagu juos matyti tokius laimingus. Na, rungtynėse akivaizdžiai dominavo puolimas. Mums buvo sunkiausia gynyboj susitvarkyti tada, kada Kitsingas žaidė penktoj pozicijoj. Pradžiai sumėtė visus keturis šilės, liktai tritaškius. Nespėdavom, nors ir atrodė ruošiamės, bet jie labai plačiai žaidė. Ir daug ką norėjo spręsti individualiai sugebėjimais. Ir buvo tiesiog... Toks buvo momentas, kad mes praleidė tos tritaškius, tarsi truputį išsiderinom, išsigandom tritaškių ir pametėm savo sistemą gynyboj. Bet po to, sakyčiau, gal pavyko vėl tokį pagauti ritmą, ypač ketvirtam kelinį, kada mes buvom ilgam gan laiku pristabdę juos ir na, jie įmėtė ketvirtam kelinį 21 tašką, bet didžiąją tų dalį taškų jie įmėtė po mūsų klaidų pačioj pabaigoj, kur mes ten tiesiog atidavėm tris kamuolius į rankas. Tai sakyčiau, kaip tokio tempo rungtynėse ir tokio rezultatyvumo rungtynėse mes ketvirtą kėlinį tikrai radom vaistą. Kada jie žaisdavo penktų numerių, vadinkim, standartiškai su guščiu, tai mums buvo paprasčiau gintis. Truputį buvom užstrigę trečią kėlinio pradžioj. Bet po to gan greitai išsprendėm ir rytas vėl turėjo nuimti tą gynybą, su kuria mus norėjo pagauti. Tai va, tai labai džiaugiuos dėl vyrų. Tikrai, visi labai laimingi. Dar kartą visus su pergale sveikinu. Kėdainiuose šiais metais jau krito ir Panevėžio Lietkabelis, ir Vilniaus rytas. Liaudies išmintis sako, kad apetitas auga bevalgant. Tai kur šitos komandos lubos jūsų manimu šiame 2021 metų sezone? Na, pirmiausia, reikia sulaukti, kad pasijungtų visa komanda. Tikimės, kad jau labai greitai turėsim visus. Da turėsim, reiškia, daugiau pajėgų. O kur tos lubos... Na, nežinau. Gyvenimas parodys, kur tos lubos. Taip. Nu, šį vakarą Nevėžis sužaidė labai geras rungtynes. Galima sakyti, be tritaškio įmetė 100 taškų. Nu, tai labai daug pasako apie mūsų gynybą. Čia turėjo būti, kad mes turėtume šansą laimėti, turėjo būti gynybinės rungtynės. Nenorėjome pasileisti į taškų lenktynės su Nevėžiu. Bet nesuvaldėme gynyboje tų situacijų. Karinauskas veržėsi kairę per daug kartų ir čia mes nesutvarkime. Taip pat labai svarbu buvo laimėti kamuolį atšokusi ir čia vėlgi mes ryškiai pralaimėjome. Nusileidome tuo fiziškumu ir dėl to turime tokį rezultatą. Kiek nerimo kelia pati situacija dėl išvykusio Demetrijos Jacksono, dėl traumoto Martino Echodo, dėl vis dar neatvykusio Mauricio Enduro? Kiek laiko gali užtrukti šitas laikotarpis, kai komandai tiesiog trūks tų išvardintų krepšininkų? Nu, jisai užtruks, kiek užtruks. Procesai vyksta. Enduro procesas jau tikriausiai pabaiga, neužilgo turėtume turėti, gal savaitės bėgė. Kito žaidėjo paieškos irgi einasi. Martinas Echodas sveiksta sparčiai ir tuoj prisijungs prie komandos, taip kad kiek reikės, tiek dar ir pakentėsime. Vieną, dvi savaitės, gal tris. Ir turime tai iškentėti.